šauniausia bendruomenė. Na ką, tai norėtume pasveikinti konkurso šauniausia bendruomenė nugalėtoje, Žinių radijo organizuoto konkurso, tai yra Naisių bendruomenė. Klausimėlis, ką žinote apie Naisius? Be abejo, žinote turbūt serialą Naisių vasara, žinote vasaros festivalį Naisių vasara, ar ne, bet nuo šių metų Naisiai yra ir šauniausia, oficialiai šauniausia Lietuvos bendruomenė. Taigi noriu paklausti bendruomenės atstovės Daivos. Daiva, ar smagu gauti tokį prizą ir būti pripažintiems visos Lietuvos mastu? Be abejo, smagu ir įsivaizduoju, kada esame nedidelis miestelis, kaip mūsų įvardyje, o šiaip esame iš tikrųjų Naisių gyvenvietė, kaimas. Ir šiandien, sakykime, suteikus mums tokį prizą, yra puikia galimybė būti įvertintiems ir pripažintiems. Taigi, kuo ypatinga Naisių bendruomenė? Mums patiems lyg ir nieko neypatinga. Mes dirbame lyg kiekvieną savo darbą, atliekame jį sąžiningai, o tai yra turbūt svarbiausia. Ir aš manau, kad tas susitelktumas, tas žmonių buvimas kartu, darbas kartu, ir lemia gal mūsų tokius rezultatus, tikriausiai. Supratau, na, taip pat noriu paklausti ir dar vieno Naisių bendruomenės atstovo, Svajūno. Tikrai, turite čia gerą pavyzdį Naisiuose, kaip yra su kitomis bendruomenėmis Lietuvoje. Ar esate užmezgę ryšius, ar bendraujate su kitomis bendruomenėmis? Taip, yra bendravimai su kitomis bendruomenėmis, ne vien tik čia, bet tas ryšys, nu nežinau, nėra jis toks labai jau didžiulis, kaip sakant, bet yra bendravimo, nes nu, bendruomenių tų nėra tiek daug Lietuvoje, kaip gali būti, da jų dar yra tikrai kurtis jom, o kurtis, ta prasme, yra. Taigi, kaip manot, ką būtų galima padaryti, kad tas bendravimas, būtent tarp bendruomenių, būtų ryškesnis ir tvirtesnis? Tiesiog reikėtų daugiau, mano manimu, pačiam gyvenvietėm, mažiem kaimam tiesiog atsirasti ryštingesnių žmonių, kurie imtųsi tų dalykų daryti tiesiog. Kažką kurti kartu. Tiesiog reikia vienijančio kažkokio dalyko. Ar būtumėte laimingi, jeigu Naisių pavyzdys įkvėptų visą Lietuvą ir tai, kad turite Naisiuose, būtų visos Lietuvos mastu, pavyzdžiui. Įmanoma tai? Tai tikimės tą. Tikimės to, kad mes būsim kaip pavyzdžių pirmieji ir būtų smagu, kad kuo daugiau būtų bendruomenių tokių. Bendraujame su Naisių bendruomenės pirmininkė Rita. Rita, sakykit, toks konkursas, šauniausia bendruomenė, kaip manot, reikalingas toks dalykas Lietuvoje apskritai? Aš manau, kad reikalingas, nes tas bendruomeninis judėjimas, jis yra Lietuvoje ir aišku, jį reikia garsinti. Gal kitos tikrai bendruomenės dirba užsidariusios tokios ir mažai bendraujančios. Tikrai reikalingas. Reikalingas toks judėjimas, toks garsinimas, sakykime, ir radijoje, ir televizijoje, ir visur kitur. Ir aišku, toks tas mūsų šiandien tas apdovanojimas, kaip šauniausios bendruomenės, aš tai galvoju, kad mes jį priimam gal tiesiog vėl kaip kažkokį pareigojimą. Nėra tai apdovanojimas, tai yra kažkoks įpareigojimas, nes šauniausia bendruomenė, tai vadinas, turim būti šaunesni už kitus, tai kažkokį kaip įpareigojimą priimam. Na, tęsiant tą temą, vėlgi apie bendravimą su kitomis bendruomenėmis, apie įkvėpimą kitų bendruomenių galbūt, kiek, kokiu mastu tai vyksta apskritai ir ką būtų galima dar padaryti, kad tai būtų tvirtesnis tas bendravimas? Tas bendravimas iš tikrųjų yra, mes kažkada susikūrę neseniai, mes tos patirties didelės ir neturim, mes gyvuojam tik 5 metus, bet, sakykime, būtent ir pradėjom nuo tokių tarptautinių, mes važiavom pasižiūrėti, kaip gyvena pirmiausiai kitos bendruomenės, važiavom ir į Lenkiją, važiavom ir Lietuvoje, į Druskininkų kraštą pažiūrėti, kaip gyvena bendruomenės. Ir sakykime, tas toks, galvoju, kad tos bendruomenės galbūt ir bendrautų labiau, ir keliautų, ir vieni pas kitus, ir semtųsi patirties, jeigu aišku, būtų dar kartu ir rėmimas, nes vis tiek bendruomenė tai yra nevyriausybinės organizacijos, pelno nesiekianti organizacija, ir, sakykime, tas pats keliavimas, bendravimas, vis tiek viskas remiasi dar ir pinigų, žmonės mielai, manau, važiuotų vieni pas kitus, žiūrėtų, dalintųsi patirtim, bet vat, tikrai galbūt reikia, kad kažkokie labiau remtų, kad valstybė tiesiog remtų savivaldybės, remtų, skatintų tą tokį judėjimą kartu. Na ir
Ko palinkėtumėte kitoms Lietuvos bendruomenėms, kadangi jau dabar esate šauniausia bendruomenė, minėjot, kad tai tarsi įsipareigojimas, na tai vat pirmasis jūsų realus įsipareigojimas dabar palinkėjimas tiesiog kitoms Lietuvos tai, bendruomenėms. Tai šauniausiomis bendruomenėmis, kaip ir mes. Šauniausia bendruomenė.